kalbėt apie švietimo pačią politiką valstybės valdyme, tai švietimas faktiškai turėtų užimti pirmąją vietą. Nes tik žinios gali daryti progresą valstybėje, kalbant ir apie pramonę, kalbant ir apie socialinius dalykus ir kalbant apie dvasinius bei kultūrinius. Nes be geros išvystytos švietėjiškos sistemos, be, reiškia, žmogiškojo kapitalo sukūrimo, vargu ar būtų galima kalbėti apie strategijų rengimą, apie naujų vizijų kūrimą ir apie veiksmų numatymą siekiant kuo geresnio rezultato. Šios konferencijos tikslas - pasikvies specialistus iš švietimo sistemos, tie, kurie kiekvieną dieną susiduria su savo problemomis, dirbant ir mokant jaunąją kartą. Ir manau, kad teisingas buvo sprendimas, kad ne vien socialdemokratai uždarai, reiškia, organizuotų šitą konferenciją ir tik iš socialdemokratų partijos narių darytų pranešimus, kurie dirba švietimo sistemoje, bet pasikviesti ir iš šalies, kurie ir nėra mūsų partijos bičiuliai, bet galėtų irgi savo matymą išdėstyti. Ir noras yra tai, kad paliestas tokias vadinamas žemiškas problemas, kurios yra šiuo metu labai jautrios, ypač rajonuose, mažuose miesteliuose, kaimuose. Aišku, tų tikslų yra daug, bet pirmiausia, padaryti tokią reformą, kuri tenkintų gyventojus, moksleivius ir mokytojus, tai yra perėti prie progimnazijų sukūrimo, gimnazijų ir ištisinių gimnazijų, taip pat peržiūrėti moksleivių krepšelio finansavimo tvarką, leidžiant savivaldybėms pačioms spręsti perskirstimą tarp mokyklų. Taip pat yra numatyta pakelti mokytojų prestižą, taip pat pakeisti darbo apmokėjimo sistemą, kuri šiuo metu yra labai tokia subiurokratinta, atsisakyti taip vadinamų mokytojų, mokyklų direktorių testavimo. Aš manau, kad tai yra žeminimas paprasčiausiai švietimo sistemoje dirbančių darbuotojų.